Nu tai labas rytas, šiandien pas mus jau yra 19 vlogmas diena, jau penktadienis. Aš pastebėjau, kad aš apsimau savo uksus, o nepagalvojau, kad yra šlapia taip, kaip yra šlapia realiai. Tai dabar jie visi tokie purvini. Nelip purvinas šuo, dar mažas purvinas šuo ateina ant manęs lipti, paltą velti. Bet nieko, tie mano batai tokie, visiškai naminiai yra. Čia kažkur vaikšto žmonės su šunim aplinkui. Oi, tai šiandien tokia faina diena, oras geras ir dabar vedžiodama kažkaip net pagalvojau, kad net nekreipiu dėmesio, koks oras geras šią savaitę. Lietaus praktiškai nebuvo, saulės daug, vėsų, bet nėra, kad per daug vėsų. Tai manau, gruodžio pabaigai beveik jau pats tas yra. Tai šiandien, kadangi tokia yra trumpesnė diena realiai, dėl to, kad mano mažoji anksčiau pamokas baigė, tai aš to laiko savo nelabai turiu šiandien palyginti. Ir tai galvoju dar, ar eiti į sportą, ar ne, nes šiandien yra irgi sportas, pilatesas su mano mokytoja, nes negrįžta, nes mano mokytoja mokinas kito miestą, tai važinėja. Ir penktadieniais ateina į pamoką, tai galvoju, jeigu nepatingėsiu, nueisiu. Ir po to iškart jau vaiką pasimt. Tai taip žiūrėsiu, dabar atrodo, čia aš su to sportu užsivedžiau, čia tiek kartų per savaitę einu. Nes dar rytoj yra pamoka, tai jeigu mes nieko labai neveiksim rytoj nuo ryto, tai nuvarys dar vieną pamoką, nes bus kitas mokytojas, ten bus tokia labai faina pamoka. Tai žiūrėsim, nes realiai po vakar pamokas tai visiškai nieko neskauda, nei trupučio, tai tas yra faina, nes gal ir įprato mano kūnas jau prie to sporto, nes aną savaitę po tų pirmų pamokų tai skaudėjo ir kojas, ir šonus, tokie pratampyti labai buvo. Tai matysim, nes dabar grįžus iškart eisiu pavalgyti, dušą eisiu ir žiūrėsiu, kiek ten to laiko turiu iki pamokos, jeigu spėsiu, gal neisiu, bet neprisirišau. Tai vat, gražios dienelės, skanios kavelės ir susitiksime šiek tiek vėliau. Dabar turim tokią situaciją, kad mano šunys yra žiauriai purvini. Eisim maudytis. Pirmas šunis, po to aš. Ir aš žinau, kad po to bus namai pilni jūsų plaukų. Tai dabar kaip mes darom? Pirmą jogis eis maudytis, reik vonę paruošti. Taip, mano kūdikiu, o tu sėdi. Sėdėk, šaunuolis. Laukiam, einam pasidaryt vonę, šunis maudytis. Žodžiu, apsivilkau pačius prašiausius rūbus. Tai šortai nėra prašiausi, bet svarbu šortai maikė. Tai šitokio visiškai, kur naminė, kur nebeišsiplaun dėmesį. Ir darome kūdikiui vonę. Mano mažasis mėgsta maudytis, o didysis nemėgsta, tai čia yra sunku su jais. Pasiemam kūdikiams rankšluosčius, visiškai kaip su kūdikiais. Atėjo mūsų gražuolis, pasirodė koks kaip purvinas esi. Čia bus prieš ir po, nors tave reikėtų ir apkirpti jau. Ateisi. Op, nebijot, palauk, čia bus tau karštas. Šiltas vanduo, šitai nebūtų karštas, lauk. Koks tu šaunuolis iš mano esi, oi. Neik niekur. Palauk. Kas nukišo tavo? Ne. Taigi tu mėgai maudytis, pamiršai. Kur tavo šampūnas, Jogi? Radau. Jogi. Pirmas pabėgimas nepavyko. Grįžtame atgal į veiksmo vietą. Nebuvo kempinės, kažkur buvo šunų kempinė. Nebandai bėgti. Pėduškas. Kita pėduška. Šaunuolis. Op. Va, baigiame maudytis, Jogi. Nusigrėžiam visas pėdas. Šlapės šuva, esi šlapės. Va tokia dabar mūsų žiurkiukas mažas. Šalta dabar tavo vaikas. Žiūrėkit dabar, koks jisai nepiktybinis, tikrai nelojantis šuo. Džiovinsime su fenu, nors tu feno labai bijai. Grindys yra baseinas, Jogi. Ateik, išdžiovinkim biškį tave, išdžiovinkim. Bėgais namas. Pasidžiovinam. Einam, aš čia vos numakstas, Jogi, tu turi išeiti. Taip, nenori. Aš Maksą atsitempiau. Maksai, tau jau vonė pilna yra. Tau gal dar putų įdėti. Einam. O, koks tu sunkus. Tai man reikėjo jūs vienu metu turbūt maudyt, ką?
Matai, kaip nėra čia tai baisiai, kaip tu galvoji, ką galvą pakelt. Mažiutį žmonių, geriukų šūva. Maudysim tave. Kad skaniai kvepėtum. Tu vėl sušlaps. Netaškyk. Čia aš bijau paslyst ant tiek šlapių grindų. Ateik, Maksas. Nu dabar taškyk. Nu ateik. Taškyk. Tokį bardaką padarėm. Vienas labai sunkus darbas padarytas. Aš labai nemėgstu šunų savo maudyti, nes būna po to taip šlapia visur ir po to pilna plaukų nuo Makso, nes jo plaukai po to pamodinį labai šeris. Tai dabar apsitvarkysiu, eisiu kamerą pakrauti ir eisiu pati išsimaudyti. Nu tai žodžiu, išsimaudžiu, šunis išmaudyti, aš išsimaudžius, vaikai vakarą išmaudyti, nu visi švarus, gražus, žiauriai gerai išsimaudyti, galvą išsiplauti. Dabar noriu aš greitai išsikepti kiaušinienės ir varyti, sportuoti, nes sakau, jau jeigu eisiu, tai reikia eiti. Greitai, lengvai kažką. Išsikepam, nes reikės mane labai greitai eiti. Namų dabar netvarkysiu, ignoruoju netvarką. Nes namai gali palaukti, nieko neatsitiks. Pirmą kartą atsisveikinu ukrainietišką sklandžią, nesuklydus, du pablučinėje. Trečiam aukštį ir važiuoju su mumis. Nes jeigu dabar čia aplinkau, tas vės rajons yra nebloga, apibombins. Papusryčiavom ir dabar keliaujam, persirengsiu rūbus, į sportą keliausime. Nežinau, ar šiandien bus joga, šiaip rašo pilates pamoką, ta prasme, nežinau, ar bus ant kilimėlių pilatesas, ar bus ant tų reformerių, tai net nežinau, ar nešti savo kilimėlį, nes man labai patinka savo daryti, kai yra tas pilatesas ant kilimėlio arba joga, nes tai kiti būn, kad man slys, tai šiaip savas yra savas, tai dabar net nežinau, ar man neštis, ar darysim ant reformerių, nes jaučiu, kad jeigu bus nedaug žmonių, tai jaučiu visi sakys, geriau ant reformerių darom, kaip aną savaitę. Tai jaučiu nesinešiu, kad nestampyt, nu žodžiu, keliaujam. Nu žodžiu, išsiruošiau į sportą, visą juodą apsirengiau, nes realiai tingiu kažką daug galvot, ką čia rengtis. Dar reikia susirasti džemperį. Pirmą kartą taip anksti išsiruošiau, realiai aš kitas dienas išeidavau realiai be 5 pamoką. Nes aš čia realiai per 3 minutės nueinu. Žiauriai faina, kad daryti. Ir nereikia ilgai eiti. Labai susiglamžęs mėgsnis, bet jau viskas, aš dabar jau dabar aš jo tikrai nebelyginsiu džemperio. Tai dar nežinau, planuoju gal pasimti kompą ir po to nueiti į kavinę darbus pasibaigti. Bet irgi nežinau, ar varyt namo, ar eiti į kavinę. Pažiūrėsiu, jeigu nebus daug žmonių, nes kartais būna po pietų. Toj kavinė daug žmonių, kadangi šiandien anksčiau pamokas baigės, o ta kavinė grinai prie pat mokyklos, tai ten visos mamos, visi. Kartais mane tas triukšmas vargino. Ir kilimėlio, sakiau, neimsiu, nenoriu tampytis. Apsirengiam kažkaip. Sėmam savo striukę. Dabar jau čia bus mano mylimiausia striukė, kadangi išsiploviau ir man spalva labai patinka. Ir čia pirkau aš ją iš Oišo. Ir po to kitus metus buvau užėjus pažiūrėti, kokius striukių atvežė, nes galvojau, jeigu bus irgi gražių. Nes čia pirko, man atrodo, prieš 2 ar 3 metus, tai nei vieno neberadau tokių gražių striukių. Nes man tas spalva vien žiauriai faina. Tai žodžiu, galime keliauti, sportuoti. Nu, tokia pasidariau sportininkė, vos ne kiekvieną dieną varau sportuoti. Pasiėmiau kompą dėl visako, sakau, gal sugalvosiu nueiti į kavinę, nes po to jau realiai vaiką reiks pasiimti man už valandos, kad nebereikėtų pirmyn atgal lakstyti. Tai žodžiu, apsikrovus daiktais, keliaujam.
tai va grįžom namo, gerai pasportavom, buvo labai fainai tikrai. Šiandien jau jaučiu savo tos raumenukus. Tokia biškitų dabar atrodo, kad blizgu. Mano katinės labai prašo dėmesio mano katė. Tai dar pabuvau kavinėj, po to dar atėjo mano mokytoja iš mano pilateso. Su arbatos atsigėrėm, pasiėmiau savo mažą, namo grįžom, laukiu, kol grįž didžioji ir dabar laukdama eisiu dar. Turiu kortų dar dalykų pažiūrėti, biški darbus pasibaigti, kad savaitgalis jau būtų toks laisvesnis, skirtas labiau šeimai, taip, Miškute. Tai manau, kad mes jau čia atsisveikinsim. Ir ačiū, kad žiūri, susitiksime rytoj, iki.